skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki, žinių radijo klausytojai, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį su jumis sveikinasi laida Skonio iššūkis, aš laidos vedėja Rima Aukštuolytė. Ir šiandien toks netikėtas svečias, nes nežinau, ar Raigardas Musnickas, kuris šiaip yra žurnalistas, yra kada atviravęs apie savo santykius su maistu. Bet aš žinau, kad jis tą santykį turi tam tikrą, nes žinių radijo redakcijai vadina vaikščiančią maisto enciklopediją. Tai gerai, Gardai, koks tas santykis su maistu? Tai mano santykis yra labai paprastas. Maistas man tai yra kuras tam tikrą pasmenų. Santykis toks kaip automobilio su benzinu iš principo. Ir ten nei daugiau, nei mažiau. Aš tiesą sakant, nelabai stengiuosi, kad maistas būtų skanus. Aš nežinau tiek receptų, kiek ten, nežinau, Beata Nicholson. Bet jums nesvarbu skonis visai? Jūs galvojate apie sveikumą? Svarbu, bet aš manau, kad žmogus yra sukonstruotas taip. Visas mūsų gyvenimas yra tai, kaip mus konstruoja smegenis. Smegenis mes galime įtikinti, kad maistas, kuris yra sveikas. Sveikas maistas dažniausiai būna, na, toksai, nelabai skanus. Šiaip skaniau yra visokas. Tortai, ten pyragaičiai, cukraus daug kur įdėta. Mm. Toks žmogus organizmas jau retai kas kitaip mato. Tai jisai, tas skanus maistas būna nesveikas. O sveikas maistas, ten visokas daržovės. Aišku, galima pasidaryti troškinių, bet, nu, čia sakau, čia vėlgi tokių ekspertų, kaip nežinau, Alfas Ivanauskas, kurie iš to gyveno, kuriems jie žino daug receptų. Taip, paprastam žmogui ten kažką kurtis. Nes jis sako, galima padaryti sveiką maistą skanų. Taip. Nu, galima daug ką padaryti, bet tam reikia daryti. Galima, aš nežinau, ir iš kibiro gal automobilį pagaminti galima, bet vėlgi reikia labai daug tada pastangų įdėti. Tai todėl šitoje vietoje aš tiek pastangų nedu, aš nesu virėjęs. Bet žmogaus smegenis, sudėliojus, pavyzdžiui, kokią nors varškę su obuoliais, kas yra siubingai neskanu, pradedant valgyti ir suprantat, kad kitaip negaliu, nes, nu, pavyzdžiui, ten, sakykime, reikia vakare kažko suvalgyti. Tai cukraus į varškę negali dėti, ten razinos yra per daug cukringas produktas. Ai, bet razinų nevalgot jūs? Ne, nu, jos yra glikeminis indeksas jų baisus, tai yra tas pats kaip cukrų valgyti, reiškia. Mm. Tai todėl to negali, o pačią varškį, nu, prieska yra neskani, nu, ta varsime, tai tada galvok su obuoliais ir su kyviais, nu, kam pasakysi, fū, reiškia. Bet smegenis, po kurio laiko, suprasdamas, kad išeities kitos nėra, jos pripranta ir pradeda vertinti maisto produktą kaip skanų. Nu, ką tu darysi? Tai šiaip kokiai matritui, žinot, kai jie ten valgia tą... Smegenis galima įtinti. Čia yra kvantinės fizikos dalykai, yra iš tikrųjų kvantinės mechanikos. Mūsų smegenis priima pasaulyje, reiškia, pagal tai mes galime pakeisti savo smegenų ląsteles į tai, kad, pavyzdžiui, dangų matysime raudoną, arba ten laiko samprata neegzistuos tam tikrą prasme. Todėl pasaulyje mes įsivaizduom taip, kaip jas priima smegenis. Mm-hmm. Su smegenis galima įtikinti, sakyti, kiek laiko jums užtruko įtikinti? Ir nuo, nes jūsų tai buvo revoliucija didžioji taip dėl sveikatos. Nu, sakykim taip, ta revoliucija mano yra... Nes anksčiau tikriausiai valgyt viską, taip kaip visi žmonės. Jo, aš sakiau, aučiu, geležinė sveikata, valgyk viską. Geležinė sveikata visą laiką, jinai, nu, kada nors jos geležiniškumas pasibaigė. Ir tada gerai, kad nepasibaigė taip, kaip žmonėm jau pasako, kad tu ten, reiškia, tau diabetas jau toli pažengėsi, nupjausim koją. Tai šiaip anksčiau reikėtų pradėti galvoti apie tai. Tai aš pradėjau anksčiau galvoti, kai man išlindo pirmieji, reiškia, cukraus požymiai, pradėjau galvoti, o ką daryti, nes iškart sakė, daktarai, ten to negalima, angliavandenio daug negalima, visai kita. Nu, visą tai, nuo ko žmonės prisiryja, iš principo. Mm. Tai vat, viso to negalima. Tu vaikštai daug gėlių atveju dažnai alkanas, bet, na, bandai kažkaip tai kompensuoti. Tai atsiranda tokie produktai, kurie ten, visokie, grikiai, kurių niekas labai nemėgsta ypatingai turbūt. Bet ten, sakykime, jos dėliojant su ko nors, visai smegenis paskui priema ir netgi nori. Nu, tai kaip jūs pagalvojat, kuris... su kuo dėlioti. Ne tai, kad valgo tuos grikius rytą, vakarą, išvirtus vandenį be druskos, ar druska? Aš juos net neverdu jų, aš juos užpilu paprastu vandeniu, per naktį pastovi, išmirksta ryte, pasiėmi kokį balto sūrio gabalą, reiškia, lietuviško slėkto. Su grikiais, su druska, tarp kitoje čia druska reikalinga žmogaus organizmui, tai 6 gramus per dieną suvartoti yra įmanoma. Atsimatuojat? Tai, ja, nu, aš nesimatuoju, taip jau, taip nereikia. Aš tiesiog žmogui patarčiau kiekvienam daryti tyrimus ir ten lipidogramoje, kai žiūrima į cholesterolio, kiek jūs tai matosi, kiek tu, kaip tavo mityba veikia tavo organizmą, tai dažniausiai tai matosi cholesterolio kiekius ir kitose ten parametruose. Mm. Tai,
Tai kol kas tokių didesnių problemų nėra, bet iš tikrųjų mityba, kam papasakotum, jinai tokie. Nu, tai papasakot, ką jūs valgot. Tai vat grikiai, ryte grikiai su sūriu, per pietus daug daržovių ir mėsa, kiauliena, viskas gerai, tegul eina. Tegul kepta. Būna, na, jinai tokia kepta, bet ne ant keptuvės, o garuose su daržovėm. Ant jos dar keturi kiaušiniai ant viso to, reiškia, troškinio, viso to, reiškia, ir duona su kokiu nors irgi sūriu. Viskas kodėl gerai. Man atrodo, kad jūs nevalgot viešo maitinimo įstaigose? Visai nevalgau, niekada nevalgau, nes, nu, nežinau, man aš nepasitikiu kažkodėl tai viešo maitinimo įstaigose. Todėl vaikštot net alkanas, tai kol pasiekit. Nevaikšto. Žmogaus alkanumas irgi. Žmogui užtenka vieną, kad per dieną valgyti, kad jisai pakankamai su mūsų krūviais fiziniais, tai ir vieno kurie kartą. Kurie yra maži, taip? Kurie yra maži, užtenka vieną kartą, bet žmogus, jisai vėlgi smegenys jo sako taip ir kartais labai klaidingai sako, kad o, reiškia, ne, mažais kiekiais galiu valgyti visą dieną. Nu, pavyzdžiui, galiu suvalgyti po kelį razinų, bet valgysiu po raziną kas 5 minutės. Ir tai bus gerai, nes tik tai po kelį razinų suvalgysiu. Ne, tai bus blogai. Anksčiau ir vėliau. Ne dėl to. Dėl to, kad organizmas į kiekvieną maisto įmetimą į save reaguoja kasai skirdama insuliną tam tikrą prasme. Ir tas insulinas beldžiasi į ląsteles. Jisai kiekvieną kartą kai tik tai bet ką mažą produktą įmetam į organizmą, tik į vandenį reaguoja kasa. Iš karto insulinas sureaguoja, kasa įskiria insuliną ir beldžiasi į ląsteles. Ląstelės atidarinėja dureles, insuliną įsileidžia. Ir iškia vieną kartą vat, nuo to dažno užkandžiavimo ląstelės pasako, atsibodo mums čia kas 5 minutės tas dureles atidarinėti ir uždaro visiems laikams. Tada jau insulinas neprisibeldžia į ląstelę ir cukraus kiek iš karto atsiranda diabetas. Todėl geriausia daryti pertraukas, gali geriau, atsiprašau žodį, ėsti ryte didelį kiekį suėdį, bet nu, kelias valandas paskui taip, nieko. Sako, kad 12 valandos. Gali valgyti, nesvarbu, ką nori, iki kada. Ir, bet geriau, reiškia, jį paėdė. Ir, kaip sakoma, aš jau paėdė, sakau žodį dėl to, kad iš tikrųjų didelių kiekių turiu omeny. Ir tada gali kelias valandas, bet kelias valandas reikia būtinai, nereikia kalbėti net, kad, o čia suvalgysiu sausainį, nuo to nieko neatsitiks. Reiškia, nuo to nieko gal ir neatsitiks kalorijų prasme. Bet pačio organizmo veikimo prasme, tai yra, nu, ciklai tam. Ir vėl įjungs į kasą dėl vieno sausainio. Reiškia, vėl jinai įsijungs, vėl paduos insuliną, vėl ląstelės, reiškia, dulės ir kai vieną kartą jas užkinys tą daryti. Tai sakau, todėl tarp valgymų geriausia daryti didelės pertraukas, 3-4 valandas, bet kokia. Ir griežtai nieko, jokio užkandžiavimo. Yra didžiausia problema, yra bandymas sakyti, kad, nu, ačiū nieko, saldainį suvalgysiu, nes dabar to užkandžiavimo labai daug. Visokių yra nu, visai normalių. Nu, kad ir riešutai. Atrodo, gi nekaltas ten riebalų. Taip, sveiki riebalai. Rinkinėlis, reiškia, bet iš principo, net ir jų, jeigu pavalgiai, po valandos nereikia valgyti. Tada jau geriau su visų pagrindinių maistų riešutai, tada gali ten kažkokį patiekalą valgyti iš karto, visą tai pavalgyti per pusvalandį normaliai ir 4 valandas tu sėdi nieko nedarai. Tai vat yra teisingiausias būdas išsaugoti organizmą sveiką. O jeigu taip vat visą dieną mes užkandžiausim dėl to, kad nu vat kažko neramu, vat kažko, ai, vat nesidaro darbai, vat emocinis ne, valgymas. Jo, emocinis valgymas, truputėlį nervytis kažkoks tai mane, ai, kažkok, ai, nu obolį suvalgysiu. Nu kas tas obolys ten 50 kalorijų ar 40, reiškia, tai atrodo nieko, bet jisai vėlgi sužadina visus procesus organizme. Ar turi Raigardas Musnickas silpnybių? Ar toks geležinis? Turiu, aš savaitgaliais mano silpnybės yra koldūnai arba kokie nors, aš vieną kartą per savaitę leidžiu savo visiškai. Vieną kartą ar vieną dieną? Vieną dieną per savaitę, nu, sekmadienį dažniausiai paprastai būna, koldūnus valgyti, arba kokius nors, nežinau, bankūkina kokį šakoti. Ir kas yra baisiausia, dėlės kiekiais į cukrų, jo, ir cukraus kiekiais pakankamai didelis būna, tai yra, aš paskui spjaudosi, keikiausi dėl to, bet, nu, vat, nu man atrodo, kad vieną jis, dieną per savaitę. Ir paskui, kai jau darausi ten cukraus matavimus ir kai matau, kad ten 3 mėnesių koks nors ten reiškia, glikolizuotas hemoglobinas jau būna ant ribos, tai aš paskui sakau, nu, va, velnis reikėjo nedaryti. Bet, nu, vat kartais negaliu. Čia yra silpnybė, aš negaliu. Man, o Raigardai, nėra sunku tai gyventi sekant visus tos indeksus ir laikantis to tokio spaudimo, nes tu atsisako tam tikros laisvės, taip? Ne, tai sunku. Tai sunku yra, sunku bus, kai dėl to, kad taip negyvenai apaksi arba, reiškia, nupjaus koją, tada bus sunkiau dar. Tai klausimas, ar gyvenimas tau siūlo vien tik tai vienas džiaugsmas yra mityba, tai
Tai jeigu tu žiūri į mitybą, sakau, kaip į kūrą, tai tada, nu, kiek tas procesas trunka? Nu, pusvalandį, 15, ai, maistas. Ir viskas, o paskui iki klausimas, ar tu sotus arba ne. O, nu, visi įsivaizduoja, tas mitas apie skanų maistą, mėgavimas, jis atrodo, kad žmogus atsikėlė šeštą ryto. Norit pasakyti. Atrodo, kad žmogus atsikėlė šeštą ryto, jisai ir tas mitybos procesas jam visą dieną trunka. Ne, jis trunka, nu, kiek norite, nu, kiek pavalgymas trunka, 20-15 minučių. Toliau visas kitas laikas yra jau skrandys, jisai nesiunčia kažkokių impulsų ten saldžių ar rūkščių kokių, nors jisai tik sako, tu sotus arba ne ir viskas. Tai iš principo tau tik tai praryt maistą pats sudėtingiausias dalykas. Aš visišką matricą pagal Reigardo Musnicką. Prarijai ir eik daryti kitų malonių darbų, kurie yra daugiau užima gyvenime tavo tarpą laiko, negu kad pats valgymo procesas. Didesnį malumą negu maistas. Taip, tai iš esmės, nu kas yra, ritualas maistas, tai netgi mityba yra ritualas, daugiau mes galbūt pats ritualas užima negu kad pati mityba. Tai galima... O Reigardai, jūs pats sąmoningai skiriat laiko skaityti ir gilintis į vat, būtent tas sveikatos klausimus ir susijusius su maistu, nes kai jūs kalbat tokiais terminais, kokius aš pirmą kartą gyvenime geriu, nes tikriausiai aš grįžiu tik iš mediko. Aš neskiriu visai jokio laiko specialiai niekam, aš tiesiog šiaip, aš viskam skiriu visą laiką savo, tai tas viskam tai yra. Tai jeigu mes kalbėtume apie, nežinau, dangaus kūnus ir visatas, tai tas pats taip pat atrodytų daug terminų, nes, nu, mityba, aišku, šiek tiek gal aš akiliau stebiu naujausią informaciją apie tai, kaip maistas veikia žmogaus organizmą. Nu, bet jinai, aš nesakau, kad dabar man prašom suneškit visą literatūrą apie tai, kas čia per pusmetį pasikeitė ir parodykit, kur tai yra. O kaip vertinat, ar tai yra teisinga, ar ne, nes... Teorijos keičiasi. Nu, taip pat ir vertinu žurnalistinę prasme, aš vertinu iš įvairių šaltinius analizuoju, žiūriu, ką vieni sako šaltiniai, ką kiti šaltiniai sako. Tiesos tikrai nėra vienos, bet jinai, aš dažniausiai vertinu mokslinį pagrindą. Mokslinis pagrindas tai yra daryti tyrimai. Mes, vat, kai sako, mėnulis mus veikia ir visa kita, ir ten visi įsitikinę, ką be paklausė, kad pilnatis mus veikia. Bet, nu, yra padaryti 10 000 tyrimai, kur tu gali juos atsiversti, pamatysi, kad mėnulis neveikia, iš tikrųjų, pagal tyrimą. Bet, nu, toks mitas. Tai lygiai taip pat aš daugiau vertinu ne kažkokius, tai, kaip čia pasakyti, pamąstymus, o mokslininkų padarytą tyrimą. Aš ant savęs darau, aš, pavyzdžiui, irgi pats save tyrinėju, matuodamas cukraus kiekį, kaip kiekvienas produktas kelia, kaip jis kelia. Po, nu, dabar ne, bet anksčiau, kai, sakykime, bandžiau susidaryti savo mitybos planą, netgi, sakykime, rekomenduočiau net žmonėm, kurie neturi problemų su cukrumi, reiškia, pasižiūrėti, ką jie valgo. Taip? Pasižiūrėti, ką jie valgo ir net galėtų nusipirkti aparatą cukraus matavimą. Toks mano būtų rekomendas. Jiegi net nieko ten nekainuoja tie aparatai, uždyka dalina. Ir, pavyzdžiui, pasižiūrėti, kaip jų organizmas reaguoja, sakykime, suvalgius, ten, nežinau, pirago gabalą, ar labai užkelia cukrų, kaip susitvarko su cukrum, ar nėra kažkokių tai jo požymių, kad ten galbūt. Ten tą, ana, patikrinti, kaip koks produktas veikia. Nu, ten dėl mėsos, sakykime, dėl tų visų liesų produktų baltyminių, ten gal mažiau problemų. Bet šiaip žmonės vis tiek vartoja duonos, batoną. Jis sako, oi, batonas sveikas produktas, cukraus bomba. Oi, pavyzdžiui, tenai bulvės virtos, pabandytų žmonės pamatyti, kiek įsuvalgius virtą bulvę pas juos pakyla cukrus iki kokio lygio. Tai gerai, jeigu organizmas labai sveikas ir jisai nuo insulino būdu sutvarko tą cukrų, bet jeigu tu suvalgai su kefiru atsit, oi, su kefiru sveikas maistas arba su šaltibažiai suvalgysiu 5 bulvės. Nu, jos ką, mažai kaloringas, 80 kilokalorijų vienoj bulvėje ten ar 100 gramų. Tai cepelinas visai yra amen tada jau. Tai cepelinas yra, nu, cepelinas yra taip, bulvės, tas pačios bulvės virtos. Tai vat, iš virta bulvė atrodo sveikas produktas, ar ne? Virta bulvė, taigi, oi, kaip faina. Bet jinai užkelia labai smarkiai cukrų, smarkiai užkelia. Ir jeigu organizmas normaliai nesusitvarko su to cukrum, tai tas cukrus nusėda kraujagyslėse, jį nutempia kur nors ant pilvo ir riebalus. Aplink pilvo organus formuojasi, reiškia, tie riebalai tarp organiniai, pavadinkime. Jie, reiškia, mažina organizmo organų funkcijas, blogina, sakykime, kasos veiklą, kepenų ir kitus dalykus. Dėl to atsirado papildomas problemas. Užtenka užsiauginti riebalų kilogramą aplink pilvą ir rodikliai, parametrai, cholesterolio, visi kiti taip pat, reiškia, iškart keisis. Reikia išdžiovinti pilvą iš principo, reiškia. Bet mes, nu, galvom... Pilvas, manau, yra ta sunkiausia vieta, nuo kurios lėčiausiai krenta riebalai, vaje, tas džiovinimas. Nu, jie krenta, bet taip, o dar kurie viduj yra tarp organų, dar atskira grupė, reiškia, riebalų, tai jie, nu, dar jie ir kenkia šiaip organų funkcijom. Taip kad, nu, tai va čia yra
tik tai pasiekme atseit sveiko maisto, nors bulvės ten grūdai ir visa kita, tai yra piramidės apačioje sveikos mitybos, ar ne, bet žinant, kiek reiškia. Mūsų, mes jau nebedirbom to fizinio darbo, kaip ten kaime žmonės, reiškia, eidavo su šakėm miešt ką nors, tai iš principo tas cukrus, jisai nesudega, nu, nebent tu pavalgęs kokio tai kaloringo maisto, eini tu į patį sporto salę ten treniruotis ir deginti. Bet ir tai, kiek reikia tų valandų iš tikrųjų paplušėti tikriausiai, tai taip, ne tai, valandą ir nedi matyt, kad išdegintum tą gabalą. Kavalate kokie nors, pavyzdžiui, 400 kilokalorijų, tai yra labai daug. Taip, aš girdėjau iš tikrųjų labai gerą mintį, kad latė tai yra labiau kaip desertas ir jo apskritai po maisto, nes 300, yra atskiras 400 patiekalas. Kilokalorijų, tai tas pats kaip troškinė didžiausia kilogramė. Taip, tai yra kaip atskiras patiekalas, šitą girdėjau. Taip, va. Tai taip. Nežinau, aš neturiu tiek žinių raigardai, kiek jūs turit, bet iš tikrųjų to žinios stebina. Ir... Žinios jos yra tiesiog žinios. Tai va, tai čia apie... Ir todėl aš... O žiūri kulinarinės laidas, ieškodamas įkvėpimo. Aš... Nes tą tarsi nubraukėt, kad ne, nes raigardai neaktualu. Žiūriu kulinarinėse laidose, kas gamina ir kas svečiuose būna. Dažniausiai. Šiaip aš iš tikrųjų primiktinai stengiuosi nesistengti, kaip čia pasakyt, mokytis receptų. Dėl to, kad man skanus maistas nėra svarbu. Pirma, antras dalykas, gamyba užima daug brangaus laiko, o trečias dalykas, jeigu pradėsi gaminti eksperimentuoti, reikės ir su savim daryti eksperimentus, nes kiekvienas produktas įvestas į tavo organizmą, kiekvienas naujas receptas, jisai gali, na, tam tikrą prasme reikės vėl žiūrėti, kaip veikia organizmą, ar gerai įsisavina, ar ne, ne per daug cukraus. Geriau turėti kažkokia tai sisteminė sudaryta grafika, visų pirma, tai yra mažiau neauga taip svoris, organizmas pripranta prie tam tikro grafiko valgymo ir visai kitai, jis jau nebežaidžia. Ir ramiau, nereikia sukti galvos dėl tokio menknikio kaip mytyba. O kaip gyventi keliaujant tada? Ką jūs valgot keliaudamas? Aš keliauju tikrai daugiausia, mano kelionė užima iš darbo į Zujūnus ir atgal, reiškia, mano visas kelionės. Tai todėl, iš principo, man daugiau rūpesčių jokių nesukelia. Tai, o aš gana seniai nekeliavau taip, kad man būtų problemų su maistu. Bet aš manau, kad net... Turit maistą dėžutėse? Ar ne, geriau pabadaujat? Ne, aš ramiai galiu savo badavoje pavalgęs 8-7 ryto, aš galiu tremti iki 3 valandų ramiai nevalgęs, dėl to nieko nesitiks. Ten koks nors profesorius Unikauskas, jis iš vis du kart per dieną valgo. Ten, o kartais jo, ir vieną. Jo, labai didžiuojasi ir nuo kartą. Kartais ir vieną ir nepanašu, kad jis kaip nors prastai atrodytų. Šaulinio vienuoliai baigia valgyti 12 valandą dienos ir toliau visą dieną treniruojasi ir taip treniruojasi, tiek kalorijų sudegina, kad jiems net raumenys neauga nuo treniruočių, iš principo neturi medžiagos, bet dėl to net jie, bet dėl to jie nei kiek nėra mažiau energingi arba mažiau kieti. Ne, viskas ok, yra problema ten su maistu. Ir tai šaulinio vienuoliai yra vegetarai, be kito ko, tai iš ko jie ten saulės energiją maitinasi. Tai panašu, kad, reiškia, tas nėra svarbiausias dalykas. Nu, yra daug smagesnių dalykų, mano akimi žiūrėt, negu mityba. Ar esat praktikavęs badavimą ilgą laikį? Esu praktikavęs ne badavimą, o tokią pusbačio dietą. Nes tikriausiai nesulčio dieta, nesultis tai yra cukrus, tai išmetam iš raciono. Bet kokios sultys yra cukrus, netgi išspaustos, šviežiai spaustos yra cukrus, bet kas. Ta prasme, aš sakau, ten kas nors, vat morkų sulčių stiklinė išgersi, tam, kad būtų morkų stiklinė sulčių, reikia išspausti 5 morkas. Sakau, pabandai kada nors 5 suvalgyt morkas iš karto ir pasižiūrėt, kas bus. 5 morkas suvalgyt žmogus merdėtų turbūt su virškinimu tokių problemų, jeigu žalia suvalgyt, būtų ten užstriktų skrandis. Bet vat, sulčių gali stiklinėje išgerti ir nieko. Tada organizmas visas pradeda protėti, galvoti, kas čia atsitiko. Iš kur čia tiek vitamino, aš galvoju, dabar staiga ir viską nereikia nieko. Šiaip geriausia viską graužti. Aš kaip sakau, kai Dievas išrado, kai Dievas dantis sukūrė žmogų, kai Dievas sukūrė žmogų, sulčiaspaudžių nebuvo. Tai todėl, reiškia, va taip reikia žiūrėti į visą. Tai viskas yra graužiama. Ir kuo žalesnio,
tuo geriau yra žalios, nes virtos morkos, glikeminis indeksas morka 20, reiškia glikeminis indeksas, tiksliau, žalia morka 20, virta 70. 50 yra normalu, o jau virš 50 yra blogai. Tai vat kaip virsta morka iš mažo glikeminio indekso, iš sveiko produkto, į, sakykime, į nesveiką, vien tik paruošimą būtų. Čia dar pagalvojau apie baltą mišrainę reikia. Nu, ten morkų yra, jo, iš esmės. Ir ne tik morkų, bet ir kitų virtų daržovių. Bet tai, aš sakau, čia kalbu, aš kalbu tik tai apie žmonės, kurie, nu, turi kažkokių problemų su cukrum. Bet 21 amžiaus žmogus, dauguma jų turi, na, vyresnio amžiaus žmonės, dauguma jų turi problemų su cukrum, dėl to, kad pripratinė organizmą pripratinė ir prie cukraus, ir dėl to, kad tiesiog nualina su užkandžiavimo organizmą, ir jis paskui jau neadekvačiai reaguoja. Jaunas dar jisai taip, dar viskas suina, bet ties 40, jeigu, nes paprasčiausiai žmonės tiesiog to nežino, jie gyvena jau su priediabetinė arba diabetinė būsena, cukrus neskauda iš principo, kol nepradeda. Labai graži frazė, cukrus neskauda. Tai va, tai todėl, reiškia, jie ir nežino, nes šiaip netgi, ko gero, tikrinantis sveikatą, netgi cukrų, jeigu nepaprašai, kaip patikrintų, jeigu nėra kursolesnis šeimos gydytojas, tai jis ir nežiūrės, kas ten tavo cukrų. Kokiu keišiausiu dietu laikėtės? Aš apie vieną dietą sugirdėjau, tai galim prisipažinti jėterių. Aš nežinau, kiek keistų, aš nesilaikiau dietą. Sakė, reikia, tas buvo labai piktas tada laikydamasis dietos tas. Nu, kaip piktas, čia mano piktų pavertyti galima ir aš būnu piktas ir kai valgau tai kartais, bet tai esmė ne ta. Aš bandžiau, aš iš tikrųjų mečiau svorį paprasčiausiai ir tiek, tai daugiau nieko ir aš laikiausi dvi savaitės. O pavyko numesti ir nesusigražinti? Tai čia atskira kalba, mes apie tai galim pakalbėti, bet pavyzdžiui, aš dvi savaitės grikių dietos laikiausi ir aš galiu pasakyti, jinai veikia ir visi, kas jos laikosi, ta prasme, vat laikosi, o ne šiaip apsimetinėja. Veikia. Jinai iš tikrųjų veikia ir praktiškai, jeigu tu dvi savaitės turi iš ko numesti svorio, jeigu tu dvi savaitės laikaisi grikių dietos, tokios jau kietos, ta prasme, grikių dietos, 5 šaukštai ryte grikių virtų, 5 šaukštai per pietus, 5 vakare. Nu, gali 4 kartus tą daryti, reiškia, vietoj 3. 4 ir litras kokio nors kefyro neriebaus, ar nu, ten kokio tai rūpienio, nežinau. Tai jo, tai 10 kg per 2 savaitės nėra. Ir garantuotai veikia. Tai ne tik aš savęs išbandžiau, bet ten paskui mano draugai, kaimynai visokie sakė, negali būt, pabandysim. Jie pabandė irgi veikia, sakė, nu tikrai veikia. Gerai, koks grįžtamumas tada. Nes daugiausia sutikau žmonių, kurie pabandė vieną, dvi dienas pabandė ir sakė, nieko neveikia ir nebegalėjo. Tai įdomu, po tų 2 savaičių, kada sugrįžta kilogramai? Kilogramai sugrįžta tada, kai tu pradedi vėl grįžti prie mitybos įpročių, kurie tavo augino kilogramus. Tai paprastai bet tu negali visą gyvenimą valgyti vien grikius ir kefyrą. Ne, tai aš sakau, kai grįžti prie įpročių tokių, kurie tavo augina kilogramus. Augina kilogramus įpročiai, kai tu suvalgai daugiau kalorijų negu sudegini. Tai kitaip sakant, grikių dieta yra 800 kilokalorijų per dieną. Man reikia 2500 kilokalorijų per dieną. Tai jeigu aš nuo 800 grikių dietos grįžtų prie 2500, man svoris neauga. Bet jeigu aš grįžtu nuo 800 prie 3500 kilokalorijų arba 5000 kilokalorijų, tai tada jis užauks. Jeigu tu grįši prie normalios tiek, kiek reikia, nu, čia vėlgi automobilį ir benzino paralelė. Jeigu automobilis suvartoja 100 kilometrų, ten 10 litrų degalų, tai jeigu tu įpilsi 5, jisai 100 kilometrų nenuvažiuos, nors tu ką daryk? Nu, nenuvažiuosis. Taip ir žmogaus organizmas taip pat sukonstruotas. Ten visi mitai, kad jis ten stresiniai būsinai kaupė, jis gal kažkokiais būdais ten kažkada ir kaupė, bet paskui vis tiek jisai pripranta kaip šuva. Aš suprantu, kad reikia, kad atsira žurnalistas pratęs daug kalbėti, bet kol kas mes turėsim pertrauką, nes klausytam reikia išgirsti žinias. O mes netrukus grįšime į eterį, kur toliau su žurnalistu Raigardu Musnicku kalbėsime apie jo santykį su maistu. Tai skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Na ką, grįžtame į eterį po žinių, o šiandien laidoje skonio iššūkis svečiuojasi, nors iš tikrųjų nereikia jam čia svečiuoti, čia yra kaip jo namai, žurnalistas Raigardas Musnickas. Tai prieš tai daug ką iš tikrųjų kalbėjome su Raigardu apie jo mitybos įpročius, tokius spartietiškus, tikriausiai daugelių žmonių, kurie girdėjo apie grikių, sūrį, jokio cukraus ir panašiai tokie spartietiški maisto įpročiai. Ir dar be to, kad maistas neturi teikti malonumo. Čia yra skaudžiausia frazė. Spartietiški, taip, jo. Rinkodari
pagrindiniam visiems tiem tokį raudoną iksą dedam, maistas neteikia Reigardui malonumo. Tai... Teikia, ne, be abejo, teikia man. Aš stengiuosi, kad maistas būtų kiek įmanoma skanus ir mano smegenis paskui jį paverčia skaniu, tiesą sakant. Aš įtikinu, kad tai, kas, nu, kai tu nueini, sakykime, nuo piragų, nuo tortų, nuo kažko, ką tu mėgsti, iš tikrųjų, kas savaime yra skanu, reiškia, dėl to, kad, na, taip sukonstruotas jisai yra tas maistas. Pereini prie kito maisto, kuris, nu, jisai toksai yra, kaip čia pasakyt. Tai tu vis tiek turi sugalvoti, kaip jį nepadarysi, nu, nežinau, grikius, kaip jos galima padaryti skanesnius, pavyzdžiui, palyginti kuršienų vyniotinį su grikiais. Nu, iš tikrųjų, ten tai, nu, turbūt nepalyginti. Tai tada tiesiog, sakau, viskas žmogus gali padaryti, įtikinti save irgi gali. Aš noriu šitą žodį užsikabinti, įtikinti. Tai suaugusi žmogų aš suprantu, kad galima įtikinti, nes mes esam tarsi racionalios būtybės, nesuprantam, kas mums gali būti sveikiau ir geriau. Kaip manot, ką su vaikais reiktų daryti? Ir kaip jiems dėkti nuo mažens, kad geriau ne batonėlius su cukrumo morka žalia? Kaip atsiu ta žmogaus psichologija? Nežinau, aš kažką apie vaikus man yra daug sunkiau pasakyti, nes aš neusijėmu vaikų auklėjimą. Tai dažniausiai ir turintis vaikų jau tikriausiai negali lysti jų galvas ir pasakyti. Jo, bet aš manyčiau, kad bet kokia aplinka vaikai, tie patys jie šiaip pripranta prie to, kas yra, vis tiek auga šeimoje, auga namuose, auga ir daugiausiai vis tiek visokio maisto turbūt, jeigu net ir mokykloje ten valgo ar kažkur, tai vis tiek daugiausia maisto yra gaunama namuose. Tai jeigu namuose niekas nepirks čipsų, jeigu namuose ten niekas nevartos piragų dideliais kiekiais, nes man atrodo, kartais tėvai nueina lengviausių kelių, kad jie vat, ai, kad nereikėtų gaminti, ten poką nuperka, tu, reiškia, traškučių ten numeta šią imką. Arba išverda dešrelių. Arba išverda dešrelių. Nu, dešrelės dar ne pats didžiausias blogis yra, sakykime. Ten daug cukraus. Na, ten tiek, kiek to cukraus yra, tai yra nėra ne tiek, kiek yra, sakykime, grinai kokiam batone, ten, reiškia, arba prancūziškam batone, kuris ten glikeminis indeksas daugiau negu cukraus yra, paties cukraus, reiškia, 95 prancūziškas batonas yra 95. Tai vadinavoji. Jo, kaip daugiau už medų turi prancūziškas batonas cukrų. Tai va, tai todėl šitoj vietoj kartais žmonės, va, padarysiu tau sumuštinio, čia, okei, reiškia, bum, dešros ant to batono kokio nors, nu, ir ten cukros bum. Ir atrodo kaip sveikas maistas, ten visi čipsai, reiškia, tai aišku, ten tai jau visai yra maistas, bet tai todėl, jeigu patys tėvai neįpratė sveikai maitintis, tai galiausiai, nu, mes, maistas yra toks dalykas, mes priprantame vartoti tam tikrą maistą ir paskui kitas maistas, jis nebūtinai turi būti, vat, jo siekti ir negaliu be jo gyventi. Tai nėra joks žalingas įprotis. Tai ne cigaretės ir ne alkoholis, kur žmogaus atimti cigaretės, jis negalės gyventi, nėra vietos. Bet tai, cukrus yra tas narkotikas, jūs tikriausiai cukrus, iš to sutinka, taip, kad tai veikia mūsų joks, smegenis. Nu, cukrus galima atprasti labai greitai, mėnesį pabandyk nevartoti cukraus, bet to nuo cukraus nebūna tų vadinamųjų lomkių, kaip sakoma, kaip patiems cigaretės. Galva skauda, sako žmonėm, pikti būna. Tai galima cukraus gauti, nu, tam tikrom dozėm, fruktozės būdu, sakykim, gal aišku, ne pats geria, bet vis tiek, gali obolius valgyti, gali valgyti bananą kokį nors dar kažką, tengi cukraus yra, tik kitokio truputėlį, tai to cukraus galima gauti. Bet jeigu namuose žmonės, šeima pakankamai, reiškia, valgys sveiką maistą, vaikas bus pakankamai sotus, reiškia, tai aš nežinau, nu, jį įtikinėti kiekvieną kartą, kad nereikia čipsų. Aš nesakyčiau, kad ten visai nereikia. Aišku, tai nesveikas maistas, bet kažkaip skonį turi žinoti. Protingai dozuojant galima matyti įpročiai. Bet čia matyti nesveika mityba vaikų yra prasto darbo tėvų su vaikais problema. Mano akimis žiūrint, dėl to, kad, nu, neaiškinama, ne, patys tėvai nemano, kad yra nesveikas maistas, nes kaipgi prekybos centruose pardavinėjimas, kaip jis gali būti nesveikas, kokius iš čia gali būti nuodas. Ten įpročiai gaminti, troškinti ant keptuvės, viską kepti su riebalais aliejais, nepasirenkant, koks ten tas aliejus skirtas kepimui, neskirtas. Ir taip toliau, čia dar atskiria sritis. O čia pagaminau kaip skaniai. Vat kaip tas vat žodis, kaip skaniai pagaminau, jeigu neturi įgūdžių gaminti skaniai, kitaip sakant, tu vat nesi, apie ką mes kalbėjom, tie žmonės, kurie užsiema, kurių duona yra, tai tas tavo skaniai pagamintas dažniausiai gali būti labai nesveikas maistas, dėl to, kad visko ten priberi, privaro makaronų visokių, kurie irgi cukrus grinas iš esmės, ten dar kažko primaišo.
visokių majonezų prideda su hydrintais riebalais ten. Ir taip toliau, nu, maždaug skanu. Galima majonezą pačiam pasigaminti. Galima pasigaminti pačiam. Tai jo, bus bet, be hydrintų riebalų. Bet pačiam gamintis, tai čia reikia turėti ir laiko, ir noro, ir visą kitą. Todėl, ką žinau, nu, kas ranką atkalės, aš suprantu, bet šiaip, nu, jeigu visi taip galėtų čia pasigaminti, tai čia būtų ne šalis, o kažkoks virėjų rojus, tiesą sakant. Aš puikiausiai žinau, aš gaminu maistą pat savo visada ir valgau tik namie, ir tai tikrai atima laiko, ir nemažai. Ir dar, kai grįžti po darbo, kai jau ten... O čia dar pabrėžti, kad Reikadas neperka paruoštukų, taip, ne. Jis pats gamina, kas neklausė pirmos dalies arba negirdėjo, nes kiltų klausimas, kodėl jis grįžęs po darbo pavargęs dar gamina, nes jis neperka. Pjausti daržovės, ten pjausti, tu troškinį daraisi keliom dienom, kad nereiktų kiekvieną dieną daryti, reiškia, ten viską, tai užima laiko, tai ir tai gerai, nu, o kiti, sakykime, kai ten vaikų turi krūvas ir jiems reikia gaminti, taigi, nu, būtų vien prie puodų, žmonės gi dirba šiais laikais, visą tai suprantama. Todėl reikia gal kažkaip rasti tos receptus. Tai gerai, bet dar jūs neišvengsit vieno klausimo, ko klausiu iš tikrųjų visų, nes man pačio aktualu, kaip žiūrit pačią lietuvišką virtuvę? Kada nors matot, kas yra lietuviška virtuvė? Tu dabar visi ieško atsakymą, kas yra lietuviška virtuvė? Nežinau, aš nežinau, kas yra lietuviška virtuvė, tiesą sakant. Nes... Aš manau, kad lietuviška virtuvė yra tai, ką gamina lietuviai. Patys savo namuose, nu aš gaminu troškinį ir ant jo neparašyta prancūzišką virtuvę, reiškia ten, ar japonišką virtuvę, gaminu daržovės, mėsa, ten da kažkas. Tai man yra mano lietuviška virtuvė, iš produktų lietuviškų ir taip toliau. Nes aš kaip suprantu apie patiekalus kažkokius kalbainą, ar net cepelinų, šaltibarščius, nes kas daugiau aš nežinau, ten apie tai, tai kas pasinu. Tai va būtent, kad cepelinai yra lietuviška virtuvė, nes sakytų, čia iš čia su vietinio skurdo. Aš nesu maisto istorikas, negaliu pasakyti, iš kur atsirado. Žinau, kad Bumblauskis sakė, kad degtinė lietuvė išrado, reiškia, bet o čia cepelinus... Čia su Lenkiais varžomės, nes Lenkiai sakė, kad jie išrado degtinę, tai nu, tai aš tik Bumblausko, ne Lenkiais. Tai va, tai todėl, reiškia, šitoj vietoj, kas yra cepelinai, ar tai lietuviška virtuvė, nežinau, bulvė yra... Nu, kokia bulvė, nu, bulvė, jeigu kalbėtume apskritai, kad ta bulvė atvažiavo turbūt į Europą iš kur nors, iš Meksikos, gal ir iš kur ten, nežinau, jie atrado, kokie konkistadorai turbūt atsivežė į Europą, tai, nu, apie 1500 tuosius metus, apie 16-15 amžių, tai Lietuva jau egzistavo anksčiau gerokai, tai va dabar žiūrėti istoriją, aš nežinau, kas yra lietuviška, ne lietuviška, nes cepelinas yra bulvė iš principo, ar ne, nu toks keistas daiktas. O pamąstininkai, mano svarbu mums kaip tautai va, atsakyti savo į klausimą, tai yra identiteto dalis, kas yra ta lietuviška virtuvė, prancūzai didžiuojasi, ispanai didžiuojasi, italai didžiuojasi, lenkai didžiuojasi. Čia jų reikalas, tegul didžiuojasi. Ir kas. Aš nežinau, man keista, kai žmonės vat, ko nors didžiuojasi. Jeigu jie didžiuojasi, tai aš džiaugiuosi, kad jie rado ko didžiuotis. Ir lietuviai nori didžiuotis ir ieško kaip atrakinti tai, kas yra lietuviška virtuvė. Aš didžiuosiuosi, reiškia, jų vietoj rašytojais, filosofais, nežinau, galbūt kažkiais tai ten. O virtuvė, nu, yra virtuvė. Ką žinau, ko čia labai didžiuotis dėl to. Tai... Kam iš vaikystės jaučiatės sentimentų? Mamos ar močiutės patiekalų? Vat dabar čia atsakyti. Aš nežinau, aš nu, kaip pasakyti. Aš mėgstu blynus bulvinius, va. Ko negalima taip dabar. Kepo. O tas yra keista. Tarp kitko bulviniai blynai, jeigu juos su mėsa gaminti, su faršu kokiu nors ar dar kažką, ir nevalgyti 8 keptuvių kaip aš. Ir valgyti... O kiek keptuvė telpa blynų? Ai, daug telpa. tai tada problemų ten didesnių gal ir nėra. Šiaip aš esu išmatavęs bulvinius blynus ant savęs, tai jie pakankamai gerai, reiškia, cukraus požiūrio. Nu, tai nėra sveikas produktas, toli gražu, bet tai nėra tragiškas produktas, kaip batonas koks nors, reiškia. Tai bulviniai blynai yra geriau negu batonas. Bulviniai blynai geriau negu batonas. Nu, bet kokia atveju ten, ta prasme, daugiau visokius kainų reikia įdėti. Ne vien tik, kad bulvė būtų svorė. Tai cepelinas, man būtų įdomu, tarp kitų, kad cepeliną pasižiūrėti. Šiaip cepelinas nėra problema pats. Aš manyčiau, kad problema daugiau yra ten visi tie spirgučiai, kurie aplink yra keptuviai. Grėtinės spirgučiai, ir tas, balti padažai. Visą tai, kas pavirkia į tos transriebalus ir hidrintus visokius, tai va tai yra problema. Pats cepelinas yra pakankamai sveikas produktas. Kas ten yra? Bulvė ir mėsa. Tai
tai nemanau, kad jis kažkiek būtų blogas. Jisai gal net netoks koloringas, jeigu nebūtų tuose padažuose šiaip jau. Raigardai, ačiū labai, kad skiriat laiko, pasidalijot savo maisto žiniomis. Kurių prašome nerimtai nepriimti, nes tik tai mano... Netgi mažomis silpnybėmis, kurios turi tokį geležinį žmogus. Patikrinkit viską per visus kitus šaltinius, patikrinkit, nes aš galiu būti neteisus. Tai tik mano įsitikinimai, tai nėra jokia mano pozicija paremta mokslu. Tikras žurnalistas. Aš su klausytais atsisveikinu kitos savaitės. Nepretenduoju ekspertus. Ačiū visiems, iki. Jo, o mūsų laidą, jeigu nespėjote paklausyti įrašą su Raigardu Musnicku, rasite žinių radio interneto svetainėje. Ačiū Jums. Skonio iššūkis. Skanių naujienų ir receptų ieškokite vmgonline.lt.